Nuo seno dangaus reiškiniai audrino žmogaus vaizduotę. Kodėl užtemsta saulė, kodėl žvaigždės krenta, kodėl skiriasi vasaros ir žiemos nakties dangus? Į visus šios klausimus mūsų senoliai atsakė, sukurdami legendas ir mitus. Legendos gyvos iki šių laikų ir edukacijos po žvaigždėtą dangų dalyviai sužinos, ar šiuolaikinis mokslas tikrai atsakė į visus mūsų senolių klausimus. Naujoje kūrybos ir edukacijų erdvėje susipažinsi su astronomija, astronominiais reiškiniais, dangaus kūnais, žvaigždynais. Išbandysi vieną populiariausių astronomijos sistemų Stellarium, kuri leidžia realistiškai atvaizduoti dangaus ir stebėjimo vietas. Su Stellarium išties galima pasijusti dangaus stebėtojų tikroje gamtoje. Susipažinsi su išmaniųjų telefonų programėlėmis, padedančiomis atpažinti ir surasti dangaus kūnus. Sužinosi 150 kartų artinančio teleskopo galimybės. Specialių filtrų pagalba stebėsi Saulę, Mėnulį, kitus tolimus objektus. Pradedantiesiems astronomams labai gelbsti šiuolaikinės technologijos. Įvedę savo koordinates į išmaniojo įrenginio aplikaciją ir atlikę paprastą sulygiavimo procedūrą, būsite pasiruošę tyrinėti visatą. Patiems daryti visada smagiau ir įdomiau, mes suteikėme galimybę pabūti tyrėjais. Be to, galėsite varžytis, susirungti ir išbandyti jėgas, žaisdami interaktyvioje viktorinoje. Jaunas žmogus savo karjerą gali pradėti čia, Pasvalyje. Tereikia ateiti į biblioteką. Čia gali svajoti, kurti savo ateitį, tapti mokslininku, atradėju, keliautoju. Čia gali gimti genialios verslo idėjos.